Šiandien labas rytas jums tarsim iš Karališkų oro pajėgų muziejaus. Pažiūrėkit, kiek sparnų. Jo, papa, kiek čia gražuolių visokių yra. Šalia manęs transportinis helikopteris Belvedere HC-1. Tai kokia pajauga sasiska. Gražiai atrodantis. Kitos pusės didelis ir raudonas pavadinimu Wessex HC-4 transport helikopterą. Norit pamatyti, kaip atrodo tvirtovė ant sparnų? Štai už mano nugaros. Ir jinai čia nėra vieniša, čia yra jų ir daugiau. Tai dar viena. Stipriai ginkluota su 4 propeleriais, kurios top greitis yra, einam pažiūrėsim, įdomumo dėliai. Tai top speed 270 mylių per valandą. Neblogai, neblogai. Labai čia šitas lėktuvas atrodo kaip įvaikintas, po sparneliu priglaustas. Kaip mano bendros žinios neša, tai viršui turėjo sėdėti 2 pilotai, o štai šičia turėjo sėdėti šaulys, kuris taikosi. Norit pažiūrėti, kaip atrodo jo vidus? Čia, jo bombų skyrius. Galbūt dar ir gale kas nors sėdėjo, apibėgam ratą. O Martynas vaikšto filmuoja. Taip, gale irgi yra atskiras skyrius šauliui. Štai jis. Tai čia. Eksponatų už mano nugaros šiek tiek mažiau pasisekė gyvenime. Greičiausiai kažkur tai krito ir kažkur tai lūžo. Ganėtinai gerokai patriušęs atrodo, bet kaip modelis įdomus. Jeigu jums taip visiškai netyčia kiltų klausimų, kaip lėktuvai buvo transportuojami, atsakymas už mano nugaros. Sparnai nuimti, propeleris nuimtas ir va, užsodintas ant tokios katalaškės važinėjančios. Vairas dešinėje pusėje tarp kitko. Be abejo, visi esate girdėję apie japonų kamikadzes. Tai kaip atrodė jų skraidymo priemonės. Nežinau kaip tai pavadinti, tai pavadinti lėktuvą, tai pavadinti bombą. Šitais dalykais jie naikindavo amerikiečių laivus. Dabar laisvai saugiai po sparneliu stovi. Kawasaki KI-101B. Ne, tai ne motociklas. Tas Kawasaki stovi už mano nugaros. 1945 metai. Messerschmitt M163B-1A Comet. Jeigu šitų lėktuvų visa produkcija būtų paplitus daugiau, karas būtų pasisukęs kita linkme. Jau 45 metais jo top speedas buvo 1004 km per valandą. Noriu pasakyti su tokiu va propeleriu. Tai va, būtent, kad jis yra pirmas su raketiniu varikliu. Čia raketinis variklis. Ai, baisu, baisu. Strateginis branduolinis bombonešis Avro Vulcan BMK-2. Sunkiai perteikiamas dydis. Kad būtų aiškiau, aš jums galiu parodyti maždaug, kaip atrodo jo bombų skyrius. Štai jis. Nei didelis, nei mažas. Wow. Wow, tai yra per mažas pasakymas. Paeinam dar truputį į priekį ir pabandysim perteikti visą jo dydį. Štai, gražuolis. O juos gamino, jeigu aš neklystu, nuo 60 metų. Ar aš klystu? Taip, nuo 61 iki 81 metų. Vaikštom dabar po tą muziejų ir tai pradėjau jausti, kad kotais ūsai kalasi, plaukai iš šono guvas ir dešinė ranka į viršų keliasi, galvoju, kame reikalas. Dar klausimų bus? Messerschmitto šalia stovi. Tai jis gražuolis. Žiūrime, kaip atrodo jis iš priekio.
krūvą antenų. Nu, inžinieriai tais vaikais stiprus buvo. Už mano nugaros Eurofighter Typhoon. Gamintas nuo 94 ir tarnaus 2040-ųjų. Lavo paprastas, gražus ir didelis. Viso daug gražių ir didelių yra. Pažvelkime, kaip jautėsi pilotai lėktuvo viduje. Vietos jie daug čia neturėjo, tai faktas. Bet nebuvo taip ir blogai. Plačiųjų sparnų, nu va, pasikultūrinam, pavaikščiam po muziejų ir koks ten ir IAF, nu vienu žodžiu. RAF muziejų pavaikščiam, dabar reikia važiuoti kažkur paėsti. Tai turbūt tiek šiandieną. Jo, šiandien taip ir užbaigsim šitą mūsų tokią įdomią istoriją po šitą muziejų. Ačiū labai Pauliu, kad jisai mane iškrapštė iš namų ir atvilko į šitą muziejų, pravesdamas, pabūdamas gidu, papasakodamas labai išsamiai apie nieką. Bet kartu ir apie viską. Labai ačiū ir iki pasimatymo su tam video. Bye. Generate by AI. Generate by AI.